Sveiki Delfi televizijos žiūrovai, čia laida Iš esmės ir aš Greta Klimkaitė ir šiandien kalbėsime apie tai, kad Seimas praėjusią savaitę po svarstymo pritarė naujam nekilnojamojo turto modeliui, pritarta ir konservatorius Mindaugo Lingės siūlymui nuo 2025 metų komercinio ir gyvenamojo nekilnojamo turto mokesčio žirklės nustatyti nuo pusės iki 4 procentų ir konkrečius tarifus tvirtintų savivaldybės ir čia yra skaičiuojama, kad per metus tai gyventojams galėtų kainuoti keliasdešimt, kelis šimtus ar kelis tūkstančius eurų. Taigi, kas mokės tą nekilnojamojo turto mokestį ir kokių iššūkių tai gali sukelti, šiandien ir aptarsime. Diskusijoje dalyvaus Seimo biudžeto ir finansų komiteto pirmininkas Mindaugas Lingė. Sveiki. Sveiki. Taip pat komiteto narys Vytautas Mitalas. Sveiki. Sveiki. Su mumis ir verslininkas bendrovės Haner vadovas Arvidas Savulis. Labas vakaras. Labas vakaras. Ir nuotoliniu būdu savivaldybių asociacijos prezidentas Mindaugas Sinkevičius. Labas vakaras. Sveiki. Tai dabar pirmiausia, ponai Lingė, klausimas jums. Kas ir kokį mokestį turės mokėti? Kaip jūs čia esat paskaičiavę? Nes galima girdėti, kad žmonėms tikrai neaišku ir kyla daug klausimų. Taip, labai daug ir spekulacijų viešoje erdvėje girdime tuo mokesčio atžvilgiu. Matyt, tik tais diskusija ir kalbėjimas su visuomenė ir padeda iš tuos metus panaikinti. Tai pasiūlytas modelis nuo vyriausybės skiriasi tuo, kad mes į šitą modelį žiūrime, jeigu jau sakome, kad savivaldybėms eitų surenkamas mokestis, tai suteikime savivaldybėms daugiau teisės pačioms nuspręsti ir susidaryti tarifų tam tikrą krepšelį savo konkrečiai savivaldybei. Tai tokį modelį jau taiko savivaldybės apskaičiuodamos žemės mokestį, taip pat yra labai platūs intervalai ir niekas nežaidžia nei su pačia mažiausia tokia jau tam verte, nei su pačia didžiausia. Tos didžiausios ir mažiausios vertės yra kraštutiniams atvejams laikomos tada, kada, na, pavyzdžiui, norime keisti elgseną. Jeigu neprižiūrima žemė, mes savivaldybės uždeda didesnius tarifus. Va tada tam reikalingas tas aukštesnis. 3-4 procentai. Lygiai to patį principą galima taikyti ir su nekilnojimu turtu. Matome, kad žemės mokesčio tarifas tikrai nesiekia 1 procento, būna ir 0,3, ir 4, ir 5, ir iki vieneto, tas toks, na, pavadinkim, kada įprastom ribom, bet to vieneto praktiškai, na, vargu bau, kada labai paprastais atvejais peržengiama. Veikia racionalumas. Na, suprantame, kad politikai savivaldybėse taip pat nėra linkę dideliais tarifais apmokestinti. Tai matome tai, kad vienas dalykas, kad šitas modelis plečia bazę mokėtojo. Jeigu dabar turime apie 32 tūkstančius visoje Lietuvoje mokančių nekilnojamą turtą fizinių asmenų, na, tai finansų ministerijos skaičiavimai vėlgi čia labai priklausytų, kas būtų atleisti, kokios vertės patektų, bet, na, yra tas tokias apie 400 tūkstančių galėtų tapti tais mokėtojais. Na, tai yra didesnis žingsnis link to visuotinumo, na, bet dar ne visuotinis mokestis, kad būtų atleistas socialiai jautresnės kategorijos. Tai mokėti tektų, kurių vertės tos savivaldybės viršyje nekilnojamo turto 1,5 mediano. Dabar tas toks burtažodis, ta mediana. Sudėtingai labai skamba. Tai yra, bet tai tiksliau apskaičiuoti konkrečiai tos savivaldybės teritorijoje esat nekilnojamą turtą, daryti jo vertę, kada vieni, kurie yra tos aukštesnės vertės. Vyriausybė pradžioje siūlė medianą, na, paskui kalbantis ir su kolegomis iš koalicijos, na, buvo pasiūlyta aukštesnė riba. Dabar dar svarbus momentas. Labai daug atsiranda painiojimuose ir galvojama, kad pasižiūrima, kiek mano būstas yra vertas, daugina iš kažkokio tarifo ir žmonės imasi už galvos. Mokestinis tarifas yra apskaičiuojamas ne nuo rinkos vertės, tai yra ne nuo tai, kad, pavyzdžiui, atsidarai Aruodas ir pasižiūri, kiek mano butas yra panašus, bet reikėtų atsidaryti registrų centro ir vedu savo unikalų kodą, pasitikrinti, kokia yra mokestinė vertė. Ta pats pasidariau savo prieš ateidamas į šitą laidą. Gyvenu Vilniuje, mikrorajone, kurio būstas yra statytas 2003 ar 2004 metais. Na, tai ne pats naujausias, bet ir ne pats seniausias. Pasižiūrėjau, mokestinė vertė yra apie 113 tūkstančių, nors rinkoje panašiai galima. Ir tada medianą. Eliminuoja medianą 90 apie tūkstančių. Nes Vilniuje yra 90 tūkstančių. žiūriu, kad mano dabar mokestis skaičiuotųsi nuo 23 000 jau to, kas yra viršaus. Ir dabar žiūrim, kokį tarifą pritaiko savivaldybė. Labai tikėtina, kad tai būtų maždaug nuo 0,1, pavadinkim, na, toks tarifas, kuris tam pagrindiniam būstui, nu, maksimalus, kokį galėtų pagrindiniam būstui, iki vieneto tarifas. Tai jeigu man tarifą uždeda 0,1, tai aš per metus moku 23 eurus. Čia yra 2 dienų pietų kaina. 0,1, jeigu nuo 0,5. Tai čia dar mažesnis 0,5. Tai būtų, jeigu pusė, tai tada būtų 13 eurų man tektų mokėti. Jeigu pati mažiausia pritaikytų savivaldybė pirminiam variantui, tai 13 eurų sumokėti per metus, na, atsiprašau. Ir tai, suprantant, kad tai yra, kad tai tikrai nėra senos statybos būstas, kurie tikriausiai net nepatektų į tą mokestinę vertę. Ir tie gyventojai, kurių ta vertė nesiekia ne rinkos vertė, bet va būtent ta, kuri rašyta registrų centre. Tai aš kaip suprantu, jūs ką sakot, kad nebūtinai čia tos sumos bus tokios didelės, kurios yra įvardinamos. Nu, jūs man parodykit, nežinau, gal kolega Mindaugas Sinkevičius galės papasakoti, kaip jie mato iš savivaldybių pusės, kas vyksta ir su žemės mokesčio tarifais. Na, bet tikrai žmonės dirbantys savivaldo yra racionalūs. Na, ir jeigu galim pasakyti, kad, na, dabar gazdinti 4%, 3% tarifą pagrindiniam būstui, na, tai yra tikrai daugiau spekuliacijos negu reali diskusija. Čia yra teorinis variantas, bet tie teoriniai variantai, aš paminėjau, kam jie labiausiai yra praktikoje taikomi. Nes nustatomos žirklės ribose tarifai egzistuoja. Už žirklių ribų tu jau nebegali išeiti. O jeigu, na, norime, kad keistusi elgsena, pavyzdžiui, na, vat, ne, kaip ir mano tas paminėtas pavyzdys, tarkime, yra apleistas būstas ir nėra poveikio, na, kažkaip, kad tas ar nusigriautų savininkas, ar kažką, tai tada gali atsirasti poveikio priemonė dėti didesnį tarifą ir tai skatinti elgtis, na, būtent tokį, kokį visuomenės viešasis interesas pageidautų toje vietoje turėti ar sutvarkytą aplinką, arba išspręstą klausimą, kad tai nebūtų koks vaiduoklis miesto centre. Taip, ir Laisvės partija registruoja siūlymą neapmokestinti pagrindinio būsto ir ekonomikos ir inovacijų ministrė, partijos lyderė Ušinė Armonaitė sako, kad čia yra pats blogiausias metas tokiam mokesčiui ir ji mini tokias sumas, kad gali būti keliasdešimt, gali būti 3 000 eurų tas per metus mokestis už nekilnojamą turtą. Ir jūs, pone Mitalai, pats kėlėte klausimą žiniasklaidoje, ar vilnietis turi laisvus 4 000 eurų nekilnojamajam turtui. Tai gal galit paaiškinti, kaip jūs čia matot tą problemą? Ja, tokia galimybė yra. Tikiuosi, kad net jeigu ir patvirtintas bus naujas nekilnojamo turto mokestis savivalda, ta galimybė nesinaudos, bet tokia galimybė lieka. Man atrodo, kad reikia atsakyti į klausimą, ko mes, na, siekiame nekilnojamo turto mokesčių, kam jo reikia ir kur dabar jisai nueina, kur nueitų su naujų modelių. Dabar yra surenkama, šiais metais planuojama apie 11,7 milijonus eurų iš gyvenamosios paskirties nekilnojamo turto ir jisai nueina į valstybės biudžetą. Su pasiūlymu šitu atsiranda vienas geras dalykas, kad jisai papildo savivaldybių biudžetus ir, na, norima padaryti taip, kad papildytų ne tik tai Vilniaus savivaldybės biudžetą, ar Kauno, ar Neringos, kur yra daug brangaus nekilnojamo turto, bet ir papildytų mažesnių miestelių biudžetus. Bet ką tai reiškia tas, na, medianų modelis? Kad Anykščiuose nekilnojamo turto mokestis įsijungtų viršijus 7 000 eurų. Ir tada man labai įdomu, kaip atrodytų ta diskusija Anykščių savivaldybėje, kada, na, kažkas atvažiuoja, pasistato, nežinau, vasarnamį, ar koks tarybos narys gyvena, tenai turi didesnį būstą, kokio lygio tie tarifai nusistatytų ir kaip tai keistų pačių savivaldybių elgseną. Nes ką aš kvestionuoju ir to klausiau savivaldybių asociacijos direktorės, čia va, Mindaugas Sinkevičius galės patvirtinti arba paneigti. Mano supratimu, kad pagrindinė nauda, kuri atnešama neva su šitu modeliu, kad savivaldybės turės papildomų pinigų, yra, nu, labai kvestionuotina, nes tie pinigai nekeis savivaldybių savarankiškumo situacijos. Tai vis tiek bus gana nedidelės sumos, kurios norint Akmeniai, nežinau, į kokį Lezą nutiesti kelią, tikrai iš nekilnojamo turto mokesčio tas nebus padaryta, norint Vilniuje pastatyti darželį ar mokyklą, tikrai irgi pritrūks. Tai tada yra klausimas. Pagrindinę va čia naudą, va, aš apdiskutavau, bet mano supratimu atsiranda daug prastesnių pasiekmių su nauju nekilnojamo turto mokesčio modeliu. Jisai bazė dramatiškai prasiplečia. Nuo 90 tūkstančių Vilniuje visi mokės nekilnojamo turto mokestį. Kaune nuo 60, Klaipėdoje nuo 70 tūkstančių eurų. Ta nekilnojamo turto vertė tarpusavyje nebebus sumuojama. Kitaip tariant, nuo pat pirmo to, kas viršui to turto vertės yra sukaupta, tas bus ir apmokestinta. Lietuvoje yra 110 tūkstančių dabar kabančių būsto paskolų. Aš apie ten laiką gal nesivelsiu detaliau, mes visi suprantam, koks laikas yra, bet lietuviai buvo tie ir yra tie, kurių 88% gyvena nuosavam būste. Ir tai yra ir viena vertus didelė galimybė ir privalumas, nes mes neturim ieškoti tokių sprendimų, kaip pavyzdžiui Vienos miestas Austrijoje, kuris turi pusę gyventojų gyvenančių municipaliniam būste. Tai reiškia, kad lietuviai patys pirko būstą, į jį investavo pinigus ir siekia, kad jų gyvenimas tokiu būdu pagerėtų. Kodėl yra vertybė mažinti tarifus viršutinėje brangaus turto skalėje ir didinti tarifus tiem žmonėms, kurie turi šiek tiek pigesnį nekilnojamąjį turtą, su šitu modeliu būtent taip ir atsitiktų, aš nežinau. Jeigu tai būtų vertė, kad dramatiškai tada padidėja savivaldybių surinkimas ir mes iš tikrųjų galim tuos kelius, kaip sakant, išlaižyti visoje Lietuvoje, tada gal taip. Bet lentelės to nerodo, šitas modelis to nerodo. Dėl to aš ir sakau, kiekvienais metais matom tendenciją, kad net ir pagal dabartinį modelį nekilnojamo turto mokesčio surinkimas gali didėti. Palikim jį. Tobulinkim jį, nežaiskim su medianom, nes nuo 7 tūkstančių apmokestint viską Anykščiuose, nuo 5 tūkstančių Pasvalyje ar Pakruoji, nuo 90 tūkstančių Vilniui, mes turėsim ant rubežiaus miesto ir rajono, mes turėsim labai įdomių pavyzdžių, kur už tą patį turtą mokama dramatiškai skirtingai. Taip, dėkoju. Dabar savivaldybių atstovas, ponas Sinkevičiau, kaip jūs apskritai vertinat šitą nekilnojamo turto mokestį ir tą savivaldybių galimybę nustatyti tarifą pačioms? Ir visi girdime tokį raminimą, kad tikėtina, jog savivaldybės mažiausiai įmanomą tarifą ir nustatys. Na, tai žinoma, reikia pasakyti turbūt keletą dalykų. Visą laiką nekilnojamo turto mokestis visam pasaulis traktuojamas labiau kaip savivaldybinis arba municipalinis mokestis. Ir tokio mokesčio atsiradimas arba bazės išplėtimas reikštų, kad į savivaldų biudžetus papultų daugiau pinigų. Aš kalbu ne tik tai apie Vilnių, bet ir apie Joniškį, ir apie Jonavą, ir Kėdainius, ir visus kitus kolegas. Tai iš principo matyti, kad prieštaravimų fundamentalių, kad to nereikia, niekas čia nesako, nežinau, ar bus tokių kategoriškumų, kad nereikia, nes jis jau egzistuoja. Klausimas yra turbūt dėl tokio mandraus žodžio dizainas, tai yra koks yra to mokesčio turinys. Čia turbūt mes labiausiai fokusuojamės diskusijose ir šiandien, ir praeitį apie to mokesčio turinį. Tai mokesčio turinys, jisai jau buvo pristatytas komiteto pirmininko, yra fiksuota mediana, virš kurios, jeigu būstas yra virš medianos vertės, būtų apmokestinamas tam tikrų tarifų, jį nustatytų savivalda. Reiškia, kiekviena savivaldybė galėtų, turėdama savo diskreciją, nustatyti skirtingą tarifą. Taip, tikrai patikrinsiu, kad savivaldoj žmonių rinkti politikai tikrai nėra žvėris ir nėra nei savižudžiai. Tikrai nenustatys maksimalių tarifų, greičiausiai tie tarifai bus, kaip sakyt, bent jau pirmaisiais metais, kai jisai jau pradės galioti, turbūt iki 1 procento vertės, tikrai turbūt nedaug kas ryšys didesnės, su didesnė procentinė vertė. Bet sakot, pradžiojo, vėliau gali jie ir būti didinami? Tai, žinot, galima ir nuo pat pradžios jau gal siekti maksimalių tarifų, bet čia turbūt būtų visiškai savižudiška ir bet kuriam vietos valdžios politikui ar merui ar tarybai matyti tie rinkimai ir tam kadencija būtų paskutinė. Bet kitas dalykas, ką aš noriu pasakyti, ką diskutuoja ir savivalda. Žinot, kokį be mokestį be paimsi ir kokiu bantu jį be periši, vis tiek mokesčių mokėtojai mokestis netrodys kaip dovanėlė. Na, kitaip tariant, kaip tu jį be gražiais būdvartais įvardinsi ir kaip jį be pristatysi, jis vis tiek neatrodys mokesčių mokėtojų dovanėlę, bet galbūt galima pasakyti svarbų dalyką mokesčių mokėtojui, ką diskutuoja ir savivalda. Tai galbūt vertėtų pasakyti, jeigu tas mokestis atsiras, jeigu tikrai valdančioji dauguma ras sutarimą ir jis bus priimtas, tai gal galim pasakyti mokesčių mokėtojams, o kaipgi mokesčių pajamos bus naudojamos, kam jos bus naudojamos. Nes turbūt mokėti mokesčius, žinot, kaip ir mokesčių, taip ir mirties nei vienas neišvengsim, bet kai tu žinai, ką mokesčiai nukeliauja, kokiam sritim ir kam, tada galbūt, na ir kaip sakyt, ta logika ir noras mokėtis labiau atsiranda. Tai ponas Sinkevičiau, bet mes ką tik girdėjom, ponas Mitalas įvardijo, kad nelabai ką ir nuveiksi su tom lėšom surinktom iš nekilnojamo turto, bet pats pirminis klausimas, tai yra žmonėm, kiek jie mokės per metus. Ir ponas Lingė įvardijo, kad nereikia bijoti, gal čia netokios ir didelės sumos bus. Ponas Mitalas įvardijo galimybę, kad tai gali būti ir labai didelės ir nelogiškos sumos priklausomai nuo savivaldybės? Žiūrėkit, aš dar kartą tik pasikartosiu, kad savivaldoj yra rinkti žmonių politikai ir jie jaučia nuomonės, nuotaikas ir patys nekilnojamo turto turi. Tai čia tiesiog na, toksai, kaip sakyti, remarka, ar ne? Tai manyti, kad tą pačią dieną, kai tik tai bus savivaldos diskrecija ir teisė nustatyti nuo 0,05 iki 4 visi puls į 4% tarifą, tai yra absurdas. Žemės mokesčius parodo, kad tai yra iki 1% tarifai nustatinėjami, tai aš tiesą sakant labiau netgi bijočiau, kad čia bus tas angliškai kalbant race to the bottom, kitaip tariant, na, tokios lenktynės, kas mažesnį tarifą nustatys, nei kas bus drąsus nustatyti kiek didesnį ar atėti bent prie tarifo vidurkį. Tai aš kaip suprantu, jūs sakot, kad tūkstantinės sumos čia neturėtų figuruoti. Tikrai neturėtų figuruoti. Teoriškai, kaip ir minėjo ponas Lingė, teoriškai mes galim svarstyti kraštutinumus. Mažiausia tarifo vertė ir didžiausia. Ir jos aišku, kad skiriasi ir skirsis 10 kartų. Bet tikrai savivaldoj rinkti politikai neeksperimentuos ir tikrai neužsiminės tokių, žinot, na, kažkokiu tai gestapiškais metodais nebandys kuo daugiau tų pinigų paimti iš gyventojų, kurie gyvena toje pačioje teritorijoje. Taip, ponia Avuli, jūs kaip verslininkas, dirbantis su nekilnojamojo turtu, kaip matot visą šitą situaciją, apskritai kaip vertina tą nekilnojamąjį turtą ir tą galimybę, kad keliasdešimt kartų skiriasi galimas nustatyti savivaldybėse tarifas? Na, tai šitam įstatymo projekte iš tikrųjų yra tokių paradoksalių dalykų ir pakankamai spragų, jeigu žiūrėti jį pakankamai kritiškai. Bet iš kitos pusės tai reikėtų na, ir suprasti, ir susitaikyti, kad nekilnojamo turto mokestis nu, jis yra neišvengiamas. Mes mokam kelių mokestį, mes mokam žemės mokestį, ta prasme tai yra natūralus mokestis, kuris iki šiol Lietuvoje nebuvo taikomas. Tai nu, čia tiesiog reikia priimti tai kaip na, tiesiog neišvengiamą dalyką. Ir dabar nekilnojamo turto mokestį mokėjo tik tai atskira gyventojų dalis, kurie turėjo na, tą brangiausią nekilnojamą turtą. Dabar ateina eilė tą kartelę nuleisti ir na, mokestį išplėsti. Toks reikalavimas yra čia ne tik tai... Na, ta idėja atėjo ne iš vietinių politikų, čia daugiau gal buvo rekomendacijos iš Europos komisijos, kitų organizacijų, kurios na, Lietuvai rekomenduoja ir parodo, kuriuo keliu geriau eiti ir kaip surinkti daugiau mokesčių, nes visumoje galutinis tikslas tai tų mokesčių perskirstymas. Čia nėra taip, kad kažkas nori iš kažko atimti tą mokestį. Čia iš tikrųjų tai politikai galvoja, kaip iš vienų paimti ir kaip kitiem atiduoti. Tai verslas ir aš asmeniškai žiūriu į tai labai paprastai ir lengvai. Na, verslas visada prisitaiko prie įvairių mokesčių. Lietuvoje mokesčiai tikrai labai dažnai keičiami. Nepalyginsi su kitom šalim kaimynėm, kur yra daug stabilesnė mokesčių situacija. Tai mes Lietuvoje jau esam, na, kaip ir susitaikę ir pripratę prie to, kad mokesčiai keičiasi dažnai ir prie jų prisitaikome. Aš manau, kad prisitaikys ir Lietuvos gyventojai. Jo labiau, kad mano akimis ir mano skaičiavimais tie mokesčiai tikrai nebus dideli. Ir man iš vis dar kyla toks klausimas, ar į biudžetą nebus surinkta mažiau mokesčių. Nors bazė išplečiama, bet iš tikrųjų tai, pavyzdžiui, yra ten tokios spragos paliktos, kurios na, man net keistokai atrodo, nes jeigu aš turėsiu vieną butą Vilniui Vieną būtą turėsiu Kaune, vieną būtą turėsiu Klaipėdoj ir vieną būtą turėsiu Nidoje ar Neringoj, tai teoriškai aš galiu išvengti mokesčių, nors turto turėsiu pakankamai daug. Taip, tai iškart noriu dar poną Lingę, kad sureaguotumėte. Ponas Lingė tuoj sureaguos ir pasakys, bet aš noriu pasakyti, kad teoriškai tokia galimybė yra. O visumoje, jeigu siekti teisingumo, tai tie, kurie turi daugiau turto, tai jie turėtų ir didesnį mokestį mokėti. O tie, kurie mažiau turto turi, turėtų mažiau mokėti. Bet čia vėlgi, čia apie vieną spragą pasakiau, dabar pasakysiu kitą spragą, kuri yra dar įdomesnė. Pavyzdžiui, jeigu Vilniaus miesto centre jūs turite seną sukežusį namelį, tai jis tikrai bus mažiau nei ta 1,5 medianos ir jūs mokesčių jokių nemokėsit. Bet žemė, ant kurios tas namelis stovi, verta gal 1 arba 2 milijonų. Ir čia vėlgi yra tada paradoksas, kad tas milijonierius, tikrasis milijonierius, jis turi turto daugiau kaip už milijoną, jis išvengia nekilnojamo turto mokesčio. O žemės mokesčiai vėlgi yra tokie labai švelnus ir labai maži. Ir tada, kur čia tas teisingumas? Tai vat mūsų buvo ir asocijuotų struktūrų pasiūlymas, kad mes turime sumuoti. Mes turime sumuoti ir mokėti nuo viso turto, kokį kiekvienas žmogus turi. Įskaitant žemę, įskaitant nekilnojamą turtą, kur tu jį turi, ar tu turi vienam mieste, ar kituose Lietuvos miestuose, ir tai tada būtų daugiau. Kad tiesiog ta reali situacija būtų įvertinama. Aš manau, tai būtų tas aukštesnis sąžiningumo lygis. Ir aš moku tą mokestį, nes aš turiu daugiau turto ir man tai atrodo visiškai natūralu ir aš absoliučiai tam nesipriešinu. Aš kaip suprantu tai, ką jūs sakot, kad tiesiog dabar nelogiški yra tie pakeitimai. Jie tokie keisti, kurie mano nuomonėje sunkiai logiškai paaiškinami, bet ponas Lingė norėjo pakomentuoti, tai gal paprašykim, kad jis... Tai prašau, ponia Lingė. Labai gerai tokiuose vietose matyto aiškumo daugiau atsirastų. Dabar dėl to tiesos pastabos, kai vienas savininkas turi daugiau būsto skirtingose savivaldybėse. Modelis konstruojamas taip, kad lengvatinis tarifas, apie kurį mes kalbame, pagrindinis būstas ir visai kitokia jau taisyklė sistema numatyta, kada yra 2, 3 ir 4 būstai. Tas lengvatinis vadinamas pagrindinis būstas tik tam yra aktualus medianų klausimai. Antram būstui, jau jeigu tenais nėra registruota gyventojo gyvenamoji vieta, tai yra kaip pagrindinis būstas, automatiškai jisai būtų jau apmokestinamas nuo 1 euro, irgi pagal tą registrų centro vertę, tai mokesčio išvengti jau nebebūtų galima, nesvarbu, kokioj savivaldybėje jisai bebūtų. Tai jau tik tais jisai būtų mokamas į tos savivaldybės biudžetą. Tai čia vienas, matyt, irgi svarbus momentas, kuris tą modelį šiek tiek taiso dabartinį, kuris yra. Dabar, pavadinkim, tas sumavimas vyksta. Ir dabar, kaip gerbiamas Vytautas minėjo, dabar aš tai girdžiu tam tikrą nenuoseklumą pasiūlyme, apie kurį yra kalbama, kada jūs sakote, kada, tobulinkime dabartinį modelį, kuris yra pagristas sumavimu, kuris yra pagristas vertėmis būsto, nuo kažkurios, kurios prasideda. Žiūrėkite, kas atsitinka. Jūs pritarėte, kad mokestis eitų į savivaldybių biudžetus, bet jisai būtų renkamas didžiuosiuose miestuose, nes ten yra mokesčių mokėtojai pagal tą sistemą. Ką tai rodo, dabar aš jums skaičiais pasakysiu. 32 tūkstančiai mokančių mokestį nekilnojamo turto yra dabar, 20 tūkstančių yra registruoti Vilniaus mieste. Tai ar mes norime tos sistemos tobulinimo, kad daugiau Vilniečių išlaikytų Šilutę, Plungę, jų infrastruktūras, jų savivaldybių nukeliautų Vilniečių sumokamas nekilnojamo turto mokestis? Tam ir yra sukurtas modelis, kad kiekvienai savivaldybei priklausomai nuo tos vertės jį būtų galima apskaičiuoti. Dabar matyt vėlgi, kas yra su įstatymais. Įstatymas nėra akmenimi įkalta. Jeigu mes sukūrėme modelį, jį patobulinti, jeigu būtų galimybė, pavyzdžiui, sugalvoja, praėjo kažkoks etapas, keletas metų, darom ekspaustą vertinimą, pasižiūrim, kaip veikia, kokie tarifai nustatomi ir gali politikai žiūrėti, kur yra spragos, kur galbūt nesurenkama ir panašiai. Netgi tą patį visuotinumą lengva reguliuoti. Matote, kiekvienas etapas yra tam tikri atsakymai, bet pavyzdžiui, dėl visuotinumo galimybė labai lengvai. Arba tu nuimi medianas apskritai tokius dalykus, arba mažini medianas ir iš karto plečiasi bazė. Tiesiog Tai va tas ir yra, kad pradedama nuo socialiai jautraus pasiūlymo. Jisai, kad neišgazintų žmonių, kad prie jo būtų galima priprasti, bet palaipsniui, na, sakykime, nuo 32 tūkstančių jau plečiamės į dar didesnę ribą. Taip. Tai taip pat ir su tarifais, jie irgi akmenyje, pavyzdžiui, nėra įsirašomi. Matome, jeigu kažkuris savivaldybė matosi labiau konkuruoja arba gyventojai ir netgi renkasi kažkuria savivaldybė, tai be abejo, kai jinai norės pritraukti, kad gyventų pas ją, jeigu, tarkim, vienas bus nusistatęs labai aukštą, o pas jį bus patrauklus tas būsto tarifas. Na, gali būti visokiausių tokių dalykų. Tai savivaldybė sako, kad nenorės kelti tų tarifų. Dabar, ponė Mital, jūs norėjot įsiterpti. Jo, aš norėjau tą logiką paaiškinti, nes čia yra, nes čia dvi logikos konkuruoja, kas yra tie turto mokesčiai arba nekilnojamo turto mokesčiai apskritai. Viena logika yra pasiūlymo autorių, kad prie kiekvieno nekilnojamo turto reikia papildomai apmokestinti jį, kad būtų įmanoma susitvarkyti kiemą, šaligatvį, parkelį ir panašiai. Apskritai nekilnojamo turto mokesčiai ir turto mokesčiai radosi kaip, na, tokį kapitalą, kuris naudojamas pasyviai apmokestinantys mokesčiai. Skandinavijoje mes kalbėtumėm ne apie nekilnojimo turto mokesčius, o apskritai apie turto mokesčius. Ir mes kalbėtume apie tą turtą, kuris nėra aktyviai naudojamas kaip kokios staklės fabrike, bet tiesiog kažkur ten guli padėta ir reikėtų, kad ir tikrai valstybė galėtų tiem visokiom bendrom reikmėm susirinkti iš tų mokesčių daugiau. Man atrodo, kad tai būtų teisingesnis priėjimas prie problemos. Nes mes tada, na, suprastumėm, kad iš tikrųjų ne apie infrastruktūros pagerinimą eina kalba. Nes infrastruktūros pagerinimas ar taip yra dotuojamas iš Vilniaus. Vilnius trečdalį savo, na, daugiau negu trečdalį GPM atiduoda regionam. Vis tiek valstybės biudžetas yra toks, kad kelių direkcija yra finansuojama ir mes turim didžiulį valstybinių kelių tinklą ir ko tik nori iš valstybės biudžetų. Savivaldybės, bet kokiu atveju Lietuvoje yra labai smulkios. Kur ten Kazlų Rūda su 18 tūkstančių, kur Vilniaus miestas su 600 ir tikriausiai jau 700 artimų metų. Tai situacijos yra labai skirtingos. Ir man atrodo, kai mes šnekam apie tą teisingumą, tai aš sakyčiau, kad teisinga būtų grįsti savo filosofiją, grįsti savo nekilnojamo turto ar apskritai turto mokesčio įvedimą tikrai tuo labiau sumavimo principu, kas turi daugiau ir didesnės vertės turto, tas moka už tą turtą daugiau, nes iš tikrųjų gali susimokėti. Ir tai yra dabartiniam įstatymė, kuris galioja. Jeigu šitą vis tiek įstatymą bus norima keisti ir eiti prie medianų, tai mano pasiūlymas yra, kad pagrindinis gyvenamas būstas iš to būtų eliminuotas, nes didelė dalimi tai yra, na, 110 tūkstančių paskolinių būstų. Tai ar tai yra tavo asmens, ar tai yra tavo turtas. Tu pasirašei hipotekos įkeitimą, kad didelė dalis tų vidurinės klasės šeimų Vilniuje, Kaune, Klaipėdoje, jie neturi to turto, jie turi įkaistą turtą bankui, už kurį moka paskolas. Tai nėra jų turtas savaime. Ir jie to pasyvaus kapitalo, kurį būtų galima apmokestinti, jie neturi. Jie tenai gyvena ir už jį įmoka ir paskolas. Tai būtent va šitą logiką atstovaujant, tą pasiūlymą aš įregistravau, kad pagrindinis gyvenamas būstas, jeigu sekam va tuo pasiūlymu su šakutėm, turėtų būti neapmokestintas. Bet gal geriausia būtų palikti taip, kaip yra, galim padiskutuoti dėl ribų, bet ribos yra aiškios įstatyme. Tai yra 150 tūkstančių eurų, kada įsijungia nekilnojamo turto mokestis ir tai galioja visoje Lietuvoje, nepriklausomai ar Anykščiuose, ar Vilniuje stovi tavo būtas. Taip, ponia Avulė, norėt papildyti. Aš tiesiog norėčiau priminti, jūs tai puikiai žinote, kad rekomendacijos tiek iš Europos komisijos ir iš kitų organizacijų buvo tai, kad išplėsti, kad nekilnojamo turto mokestis būtų visuotinis. Jeigu mes taikysim vienai kažkokiai socialiniai kokiam sluoksniui, tai aš manau, kad mes netitiksim tų reikalavimų, kuriuos kelia Europos Sąjungos komisija. Taip, dėkoju. Netrukus pratęsime laidą, dabar trumpa pertrauka. Grįžtame po pertraukos ir kalbame apie siūlomą naują nekilnojamojo turto mokestį. Dabar norėčiau iš karto kryptis jūs, pone Sinkevičiau, kaip savivaldybių atstovą. Ponas Lingė minėjo, kad pradžia yra pasirenkama tokia, kad neišgąsdinti čia žmonių per daug ir panašiai. Aš ką girdžiu aplinkoj ir galiu matyti viešoje erdvėje, kad yra daug to nerimo ir neiškumo ir baimės, kad dabar žmogus turi savo namą kažkokį pasistatęs ir dabar kelis tūkstančius per metus mokės. Pone Sinkevičiau, jūs tikėtina arčiau žmonių esat, ką jūs matot? Čia kelia, nekelia tą nerimą ir baimės? Na, aš manau, kad to nerimo tikrai yra ir neatsitiktinai čia turbūt diskutuojam dėl to. Matyt, kad reikia kelis dalykus pasakyti. Matyt, kad daugelis ir po šiai dienai sunkiai pasiskaičiuoja, dar nežino turbūt sąvokų medianą, pusantros medianos, kiek ta medianos vertė yra konkrečioj savivaldybėje, bet matyt, kad ilgainiui ir po mūsų laidų pasižiūrės ir pabandys pasiskaičiuoti, ar tektų mokėti. Tai dar klausimas iš tikrųjų, ar taip žmogui paprastai, kad ir bandant susiskaičiuoti, iki galo čia bus viskas aišku su tom medianom. Na, aš tikiuosi, kad greitų laikų kažkoks portalas ar kažkokia svetainė pasiūlys skaičiuoklę, kur suvedus skaičius, matyt, bus galima kažką paskaičiuoti. Informacijos gal šiek tiek ir trūksta, bet aš tiesą sakant, žinot, mes čia kalbėjom ir filosofiškai, ir šiek tiek ir ponas Lingė pasakė, kad, na, turėjom ir turim vis dar modelį, kada lyg ir apmokestinam tą prabangaus turto gyvenamojo turėtojus. Jų skaičiai nėra dideli, bandom išplėsti bazę, savotiškai turbūt pasakom savo, kad bijom to visuotinio mokesčio, todėl palaipsniui įtraukiam didesnį mokėtojų skaičių, bet ne visus. Tam pasitelkiam, kad ne visus medianus tam tikras vertės. Na tai čia tada iš to atsiranda įvairiausios diskusijos ir aš girdžiu pono Mitalo pasiūlymą, kuris buvo užregistruotas, kur siūloma eliminuoti pagrindinį turtą. Bet jeigu pasižiūri, ir jeigu aš neklystu, gal ponas Lingė mane pataisys, kad pagrindinio būsto vertė sudaro 5/6 viso nekilnojamo turto vertės. Tai reiškia, kad mes 5/6, kaip sakyt, turto turėtojų eliminuotume iš mokesčio mokėjimo, pasiliktume ties 1/6, nu nepilnais 20% turbūt gyventojų. Tai turto turėtojų ir nežinau, ar toks preparavimas šito mokesčio būtų į naudą, ar vis tik tai tada reiktų likti prie status quo. Taip, konkrečiai šitoj vietoj ponas Mitalas, taip norėjau sureaguoti. Pagal finansų ministerijos skaičiavimus, jeigu neklystų, tas procentas yra kažkur 40 ir 60, tai yra 40% to pagrindinio gyvenamo ir 60% kito nekomercinio turto. Tai nėra taip jau, kad 5/6 yra viskas į gyvenamo pusę. Taip, ponas Sinkevičiau, pratęskite. Tai žinot, tęsiant, aš manau, kad būtų gerai, kad gal mes laidoj dar rastume laiko pakalbėti, žinot, mokesčiai, vien žodis mokesčius turbūt, kaip sakyt, kaip trigerina, kaip jau pats žodis savaime, nes turbūt mokesčio išgirdimas jau savaime lemia neteigiamas emocijas. Reiktų pasakyti, žinot, jeigu tai bus priimtas įstatymas, aš norėjau pasakyti ir dar vieną aspektą, kad gal ir nuraminant šiek tiek piliečius, visuomenės narius, kuriems tektų tą atsakomybę ir prievolę mokėti mokesčius, nuo kurios nepabėgsi, kad šiaip jau savivalda kalba, kad jeigu mokestis bus renkamas, koks jis bebūtų, ar kaip Vytautas Mitalas sako, mažas, ar jis didesnis būtų, mes šiaip jau savivaldybėse planuojam tą mokestį investuoti ir išleisti tam pačiam nekilnojamo turto gerinimui. Tai reiškia, daugiabučių kiemai, vaikų žaidimo aikštelės, parkeliai ir panašus dalykai. Tai tas mokestis, kiek jo mes besurinktume, nebūtų, taip žinot, bendrom reikmėm ir kažkur išgaravo, nežinom, surinkom, sužinom kiek, o kur išleidom, nu tai išleidom ten, kur reikėjo, bet ne konkrečiai kur ir kada ir kiek. Tai galėčiau pasakyti, kad greičiausiai nekilnojamo turto mokėtojai, daugiabučių namuose gyvenantis, galėtų tikėtis daugiabučių aikštelės patvarkymų ir vaikų žaidimo aikštelės ir panašių dalykų, kas galbūt tiesiog tą nuotaiką slogę, girdant žodį mokestis, šiek tiek pagerina. Pone Lingė, iš vis tas įstatymas, visa ta metodika, kaip būtų apskaičiuojamas nekilnojamo turto mokestis, tos paliekamos žirklės. Jūs aiškinot iš pradžių laidos pradžioje, kam reikalinga palikti galimybę didesnį taikyti. Bet taip paprastai žiūrint, tai neišvengiamai yra ir ta galimybė, kad bus tiesiog už nekilnojamąjį turtą paprastai mokestis padidinamas, nors ponas Sinkevičius sako, joks politikas nenorės to daryti ir savo reitingų gadintis. Tai kam gal reikėtų geriau tiksliau numatyti tvarkas, kada kokį procentą galima taikyti, o nepalikti tiesiog bendrai tą didžiulę skirtį? Žiūrėkit, geras labai klausimas yra ir man atrodo didžioji problema, jau prie ko priartėjom, tai apskritai pasitikėjimo klausimas mūsų viešų sprendimų priėmimu. Na, kokiame lygyje mes esame. Taip, čia pasitikėti politiniais sprendimais nėra paprasta, taip, stinga bet kuriame klausime, bet dabar vėlgi kaip mes žiūrim. Tas pasiūlymas su plačiais intervalais tai yra žestas ir pačiom savivaldybėm, nacionalinė valdžia pasitikė. Pasitikė, kad gali susigraduoti proto ribos, kada yra individualiai vertinama situacija. Žinoma, kad galimas ir kitas kelias, kada, va, pavyzdžiui, pasakom, va, tiesiog čia yra 5 minučių tą patį modelį padaryti daugiau mažiau tokiuose rėmuose. Na, va, sakom, pagrindiniam būstui, tarkim, ten 0,05 vienas tarifas tame intervale. Antram būstui, trečiam, ketvirtam, nuo 1 iki 2 procentų intervale. Kokiam nors apleistam, tokiam ir netvarkomam, maksimalus 3-4. 3 kažkokie punktai įstatyme, visos šitos spekuliacijos baigtųsi. Turbūt realybėje savivaldybės tikrai neišeitų iš tų ribų, kuriuos aš dabar įvardinau, ką galima įstatyme parašyti, bet mes neparašydami to sakome, kad pasitikim savivaldą. Jeigu mes vis ir kalbam, kad reikia mums stiprinti savivaldybę. Bet ar jūs įsitikinęs, kad piliečiam, gyventojam yra ramiau, nebus ramiau, nežinant, kad negali paimti ir pakeltis? Tai ir įstatymą galima pakeisti. Nacionalinės valdžios. Čia pasitikėjimas yra ne tai, kad vieni čia savivalda nereikia. Taip ir nacionalinė politika. Taigi ir Seime įstatymas yra keičiamas ir jame galima, va, tos tarifus visai įstatymo yra pirmiausia, kokie rėmai duodami. Ar yra įrėminami labai stipriai kažkokiuose intervaluose, ar duodama ta teisė, ta laisvė. Ir jeigu mes 20 ar 30 metų kalbame, kaip reikia stiprinti, kaip reikia kurti tikrą savivaldą, o vis kažkokį tai paduodami, išmušam iš jų argumentą, sakome, ai ne, mes žinome, geriau, mes padarysime, bet tai ir natūralu. Kuo daugiau palieki tokios, na, pavadinkim, laisvės, tuo daugiau galbūt yra tų ir abejonių, ir, na, tokių baimių. Bet, vat, vėl žiūrėkime į precedentą. Jau tie mokesčiai, kurie egzistuoja, vat, ir kurie galbūt gerbiamas Savulis dar prieš laidą paminėjo, kaip žemės mokesčio visa sistema prieš 15 metų, kai kūrėsi mokestis, dabar niekas apie jį nediskutuoja. Tiesiog yra protingai sudėlioti tam tikri tarifai, jie yra proto ribose, jie yra nesiekiantis ten to 1 procento, mokamas tas mokestis, tais kraštutiniais atvejais vėl renkamas, bet niekas per daug ir nekelia problemos, kad jisai yra mokamas. Yra tam tikra ploto dalis, kurį galima atleisti socialiai remtinus asmenys. Visokiausių tų yra, panašių mechanizmų siūlomas ir šis principas. Taip, pone Avuli, norėčiau, kad jūs čia pakomentuotumėt tą pasitikėjimo klausimą, apie kurį kalba ponas Lingė, nesukonkretinimą tų tarifų, nes bent jau aš tai tikrai matau tų baimių ir tiek kalbėdama su žmonėm paprastai gyvenime, tiek ką mes matom komentarus žiniasklaidoje, viešoje erdvėje ir taip toliau. Aš tą pavyzdį sakiau prieš laidą ir dabar galiu paviešinti tai, kad mes turim geros praktikos. Mes turim geros praktikos ir galėtum ją naudoti ir šiuo atveju. Tai yra būtent prieš apie 10 metų atgal buvo įvestas žemės mokestis. Ir ten buvo padarytos 5 pakopos. Pirma pakopa buvo labai 0,1 procento, niekas net šuo nesulojo, nes tai buvo ten keli eurai ir viskas. Bet po metų jis buvo padidintas, dar po metų padidintas, po 4–5 pakopų 5 metų planas buvo. Ir visiems buvo viskas aišku, kad po metų aš mokėsiu jau ten ne 100 eurų, o 200. Po 3 metų aš jau mokėsiu ne 200, o 300. Ir tas visi tą žinojo, nes kiekvienais metais žemės mokestį susimokė ir matai ir žinai. O šiuo atveju labai daug neapibrėžtumo, kaip jūs minėjote, kas tai yra mediana. Daugeliu Lietuvos žmonių tai yra naujas žodis, nelabai aiškus, nelabai žinomas, na ir tiesiog jo tikrai niekas nežino, nes reikia eiti į registrų centrą, nueiti į registrų centrą, reikia ten mokėti, žinoti arba netgi susimokėti. Tai be abejo, kad ženkliai būtų paprasčiau, padaryti tokiu metodu, kuris buvo darytas žemės mokesčio ir žmonėms būtų viskas aišku, nes jis matytų, kad aš pirmais metais, kaip ponas Lingė sakė, aš šiais metais mokėsiu 5 eurus, kitas mokės 10 eurų ir tiek to mokesčio. Ir būtų viskas aišku. Šiuo atveju, ką dabar būtų galima patarti ir parekomenduoti, tai tiesiog iš tikrųjų reikėtų galbūt politikai ar žiniasklaida galėtų pasirūpinti, kad išspausdinti tų visų rajonų ir Vilniaus ir Kauno medianas ir Kazlų Rūdos pagaliau. Reikėtų, kad žmogus, dar žmogui pačiam reikia žinoti, jau kiek jo to turto mokestinė vertė. Nes čia centro nuorodų. Jo, vis tiek reikia į registrų centrą. Reikia, tai yra nemažai tų žingsnių reikia padaryti, bet galima būtų padėti žmonėm. Padėti tai padaryti ir pasakytų, kad jeigu jūsų namas ar butas, kaip ponas Lingė sakė, statytas ten 2020 metais, tai jis kainuoja tokiam rajone tiek. Jeigu jis statytas 2010 metais, tai jis kainuoja maždaug tiek. O jeigu jis statytas 1990 metais, tai tiek. Ir tada žmonėms labai lengva būtų pagauti, suprasti, apie ką čia eina kalba. Mano vertė maždaug bus tokia, aš mokėsiu ten 15 eurų, viskas ramu. Taip, visiškai baigėsi mūsų laida, bet dar noriu paliesti labai trumpai momentą būsto nuomą. Daug žmonių įsigyja antrą ar trečią butą, siekdami ateityje, senatvėje prisidurti prie pensijos. Kaip tada su tuo nekilnojamo turto mokesčiu yra baiminamasi, kad nebebus prasmės ir žmonės nebeužsidirbs iš tos nuomos? Pone Avuli, kaip jūs šitą matote? Tai aš manau, kad tie žmonės, kurie turi pinigų įsigyti antrą būstą ar trečią būstą ir susikurti modelį iš nuomos, pasidaryti, prisidėti prie pensijos, aš manau, kad tie žmonės tikrai turės dar 100 eurų ar 200 eurų susimokėti ir nekilnojamo turto mokestį. Bet kai tie butai yra perkami keliasdešimt metų išsimokant paskolas, tai klausimas, kiek ten jie tų pinigų turi? Žiūrėkit, čia visa ta ekonomika taip ir susideda, kad pabaigoje vis tiek yra nauda. Ir naudos tos yra tikrai. Ir galiu nuraminti ir jūs, ir visus kitus, kurie žiūri šitą laidą, kad taip gal mokesčių sumokėjus liks man mažiau, bet liks. Tikrai nebus taip, kad neverta to daryti. Tai tokia praktika yra visam pasaulyje. Visam pasaulyje yra nekilnojamo turto mokestis ir jį visi žmonės moka. Jis yra visuotinis. Lietuvoje jis dar nėra visuotinis, jį įvedama labai bandoma atsargiai įvesti, labai švelniai įvesti. Manau, kad taip ir pavyks padaryti, bet tikrai iš to nereikia daryti kažkokių labai didelių dramatiškų, dramatizmo nereikia ieškoti. Tiesiog, jeigu bus per mažai naudos, žmonės mažiau gal investuos į antro būsto ir jo nuomą, bet tada automatiškai bus mažiau pasiūlos ir nuomos kaina vėl pakils tiek pat ir gausi pabaigoje tiek pat naudos. Tai aš žiūriu pakankamai ramiai į tai ir galėčiau nuraminti ir žiūrovus, ir investuotojus, kad dėl šito pergyventi tikrai nereikia. Taip, dėkui, ties čia mes ir pabaigsim. Panašu, kad diskusijų matysim dar daug, nes yra apie ką diskutuoti. Ačiū visiems laidos dalyviams, kad atvykot už skirtą laiką, ir ačiū Jums, žiūrovai, iki kitų kartų.